Labas vakaras. Džiugu matyt, dalyvaut, gėdot. Nuostabus šlovinimas. Dėkui, kas patarnavot. Taip, turiu trumpą tokį pasidalinimą žodžiu. Paskaitykim visi Jono 17 skyriui 3 eilutę. Tai yra amžinasis gyvenimas, kad jie pažintų tave, vienintelį tikrai Dievą ir tavo siųstą į Jėzų Kristų. Mano tema yra iš esmės klausimas. Koks žmogaus gyvenimo tikslas? Žinot, anksčiau katekizmai ir dabar naudoja labai efektyvę formą perteikti mintis. Su reformacija atsirado, išplito katekizmai ir šiandien ir tiek evangeliškose bažnyčiose, tiek katalikų bažnyčioje, jie, ačiū Dievui, išplito. Tai yra mokymas tikėjimo tiesų. Ir viena iš tokių formų, gan efektyvi, yra klausimų atsakymų forma. Perskaitai klausimą, iškart gauni atsakymą. Bet tai kaip ir padeda lengviau įsigilinti žinią. Ir dažnai katekizmai, ypač evangeliški, prasideda to klausimu, koks yra žmogaus tikslas. Aš atsimenu, tas klausimas natūraliai, kai tu esi tikintis, jis tave irgi kankina. Nebūtinai ir tikintis, bet jis tave kankina, koksgi tavo tikslas. Kažkuria prasme yra tokios idėjos, kad Dievas tau turi planą. Ir tai, aišku, yra tiesa. Dievas turi mums planą. Bet kartais mes įsivaizduojam, kad yra labai labai unikalūs planai, kuriuos mes turim įsiaiškinti. Žinot, panašiai kaip atrodytų vos ne telekomunikacijų bendrovėjai, kuri pokalbių planą tau individualiai pasiūlo. Ir staiga tu gauni pasiūlymą, kuris skirtas tau. Tau skirtam šnekėjimo planui. Ir taip atrodo, nu, tai yra kažkas įdomu. Jeigu yra man, tai yra gerai. Nes jeigu yra visiems vienodai, tai nieko gero. Na, jeigu mergina pamato vienodą suknelę pas kažką kitą, tai jaučiasi, nu, nekaip. Taip. Vaikinai irgi turi tą patį poreikį, įsiskirt kažkuo. Bet yra šiek tiek sudėtingiau su automobiliu įsiskirt. Bet čia lieka už tai spalvos, įrangos, vienu žodžiu, visa esmė. Jeigu kaip visi, tai čia yra nelygis. Esmė yra turėti kažką savo. O jeigu Dievas turi tikslą, reiškia, tau yra ypatingas tikslas. Tik tada jis tave žavi. Ir tu sakai, man? Ir sako, taip, tau specialus tikslas. Sakai, nu, jeigu jau man specialus, tai įdomu, koks gi jis. Bet kartais mes ieškom to unikalaus tikslo. Vat tavo tikslas. Tavo planas. Įdomu, Dievas man turi gero gyvenimo planą ar ne? Aišku, gero gyvenimo planą jis man turi. Bet įdomu, kaip man rytoj su tais planais. Ir mes galvom, Dievas va turi planą, mano planas. Ir aš jį bandysiu kažkaip įsiaiškinti. Nes jeigu aš jį įsiaiškinsiu, viskas man klostysis gerai. Bet su gyvenimo tikslu yra kažkaip, kad yra pamatas, aišku, mes skiriamės. Ir yra specifiškumai mūsų pašaukimuose. Tikrai Dievo pašaukimas nėra visiems vienodas. Tas tiesa, tas tiesa. Bet tikslas yra tas pats. Tai galbūt nėra žavu, jog tu turi tokį pat tikslą, kaip ir tavo kaimynas. Bet taip jau yra. Tikslas. Aš paskaitysiu, čia seną katekizmą, bet jis vienas rimtesnių Westminsterio katekizmas. Tiesiog jo mintis, svarbiausia žmogaus tikslas yra pašlovinti Dievą ir džiaugtis juo per amžius.
pašlovinti Dievą yra tikslas. Matot, pirmas dalykas, kad tu jau jį žinai. Gali šiek tiek atsikvėpti, tau nereikia išgirsti ypatingo savo gyvenimo tikslo. Taip, Dievas tau turi gyvenimo tikslą. Ir aš tau jį ką tik pasakiau. Tu jį jau žinai. Gal tu tikėjaisi kažko įspūdingo, tau vienam unikaliai pritaikyto, bet yra štai kaip. Svarbiausias yra pašlovinti Dievą. Antra, tai turėtų tave džiuginti, nes ant tavęs nėra užkrautas neįmanomas tikslas. Kažko labai labai daug pasiekt, kažko sukaupt, išmokt. Galbūt tu būsi tas, kuris daug pasieks, išmoksi ar sukaupsi kažko. Bet tikslas tavo yra ne tas. Matot, tu gali atnešti į šlovę Dievui būdamas ir vargšas, ir turtingas, ir sergantis, ir sveikas, ir jaunas, ir senas, ir susituokęs, ir nesusituokęs. Šlovė Dievui nuo tai nėra, kad būtinai kažką tu reikia atlikti, kad ją atnešti. Kokioj situacijai bebūtum, tu joje gali atnešti šlovę Dievui. Tai yra svarbiausias tikslas. Kiti tikslai reikia statyti ant jo. Ar tai yra vienintelis mūsų tikslas? Aišku, ne, mes ryte turim tikslą pavalgyti, vakare einam miegoti ir norim užmigti. Ir yra tiksliukų, mažiukų. Bet kai tu žinai didelį tikslą, tu nesusiklaidini mažais. Žinot, kartais, net nežinau, kaip palyginimą kokį pateikti, bet kartais tenka matyti, kad na, studentai išgirsta užduotį, bet atlieka ne tą. Atlieka gerai, bet kažką ne tą. Ir štai iškylo klausimas. Jo, jis atliko lyg įspūdingai, bet ne tuo tikslu. Tikslas buvo visai ne tas. Ir kai pamiršti tikslą, nepaisant to, kad tu gali padaryti įspūdingų darbų, jie netenka vertės, nes tikslas ne tas. Na, įmonė, komercinė organizacija. Kokį turi tikslą? Ji turi tikslą nešti pelną, taip? Na, jinai tai daro, sakykime, prekiaudama prekyboje ar paslaugų teikime. Bet kas gautųsi, jeigu ji turėjo labai sėkmingą, atrodytų, kompaniją? Ji sėkmingai prekiavo, bet tai buvo nuostolinga. Jeigu mes žiūrėtume prekybos rezultatus, apyvartą, sakytume, nuostabu, ji pardavė tiek daug prekių, buvo taip įspūdinga, buvo taip gražu, tiek daug žmonės džiaugiasi. Bet jeigu mes pažiūrim, tai buvo nuostolis. Klausimas, tas, kas atrodo labai gražu, bet jis yra išpuola iš tikslo. Žmogaus tikslas, Dievo šlovė. Ir tai mus turi labai nuraminti. Nepaisant to, ar tu esi silpnas, ar stiprus, ar tau pavyks gyvenime būti turtingu, ar ne, ar tu sirgsi, ar būsi sveikas, tu turi vienodus šansus atnešti Dievo šlovę. Neseniai už, kaip atsitiktinai pamačiau laidą Zambija dėkoja Lietuvai, berods taip vadinasi. Ten buvo apie paramą šitą Afrikos šaliai ir vaikam pagrindė, bet ne čia esmė. Tiesiog dar kartą pasimatė jos buitis. Ypač skurdi žmonių buitis. Kita vertus, galėjom pasimatė, kad ant tų namelių, lušnelių, tiksliau, užrašyti yra žodžiai Jėzui ir kažkas Dievui. Ir matosi, kad tie žmonės, jie eina į bažnyčią, jie išreiškia savo meilę, kaip jie moka. Ir užduoti klausimą, ar jis gali atnešti šlovę Dievui ir būti laimingas? Atsakymas vienareikšmiškai. Vienareikšmiškai. Nors jis negali tiek daug dėl savo skurdo, bet jis gali svarbiausia. Ir kita vertus, tu gali turėti, man atrodo, labai daug galimybių gyvenime, bet gali pražiopsoti šitą. Dievas, ką daro, daro savo šlovei. Paskaitykim. Psalmė 19.1.
Dangus skelbia Dievo šlovę. Jo kūrinyje yra visa skirta jo šloviai. Na, pripažinkim, jis yra kūrėjas. Natūralu, kad kūrinys turi šlovinti savo kūrėją. Bet ne tik dangus. Dangus, tai jie skelbia Dievo šlovę, su žmonėm yra sunkiau. Ne visi jie skelbia Dievo šlovę. Pažiūrėkime į Izaijo 43:7. Kiekvieną, kuris vadinasi mano vardu, aš sukūriau savo šloviai. Aš sutvėriau ir padariau jį. Mes matom, kad Dievas sako, kad jis ką padarė, sukūrė savo šloviai. Mes galėtume sakyti toks šiek tiek garbėtroška, nes viską daro savo. Teisingai, bet tai yra gerai. Jis vienintelis vertas tokios šlovės. Nu, ką padarysi, kad jis yra ir vertas, ir daro. Matot, kai žmogus daro savo šloviai, gaunasi ne tas kvapas nuo tos klinda. Bet kai Dievas, viskas yra gerai. Ir čia, matot, mes konfliktuojam. Mes kaip žmonės mastom, kad pasaulis sukasi aplink mus. Netgi mes mastėm ilgai, kad Saulė sukasi aplink žemę, kur gyvena žmonės, nes žmonės yra labai svarbus. Ir koks buvo siurprizas, kai staiga paaiškėjo, kad ne aplink žemę, bet žemė sukasi aplink Saulę. Tas klausimas yra toks, kad aplinka sukasi mūsų gyvenimai. Mes įsivaizduojam, kad jie turi suktis aplink mus, aplink šventąją trybę, aš, man ir mano. Tada viskas gerai yra. Jeigu Dievas sukasi aplink tai, mes netrukdom jam suktis. Nes tai yra gerai. Ir kiti žmonės gali suktis. Pastorius gali prasisukti, praskriti. Gali draugai būti. Bet visi tarnauja man. Jeigu man su jais gerai, jie gali suktis. Ir jeigu Dievas negadina man nuotaikos, kodėlgi ne? Jis gali irgi suktis. Bet mes esam žemė. Galbūt atrodo, žiūrint į žemės, kad iš tikrųjų saulė sukasi. Ir tiesą pasakius, jeigu būtų tik žemė ir saulė, tai sunku būtų nustatyti, kas čia aplinka sukasi. Bet matot, yra ir daugiau planetų. Ne tu vienas esi. Ir tada, kai pažiūri į visumą, tu matai aiškiai aplinką sukasi. Jeigu žiūri tik iš savo taško, iš tikrųjų, sunku nustatyti, kas čia centras. Bet kai pamatai visumą, centras aiškus. Mato, atsimenat, kaip Kristus pasakė, jis leidžia savo saulę tikėti, tai yra jo saulė, o tu esi čia. Tu sukiesi aplink jo saulę. Viskai sukūrė savo šloviai. Ne mūsų, bet savo. Matot, mes dažnai sakom, mums patinka, kaip čia girdėti, kaip sakom, jeigu tu būtum ir vienas žemėje gyvenęs, Kristus būtų dėl tavęs atėjęs ir numiręs, nes, na, suprask, tu esi labai svarbus. Tas tiesa. Bet Kristus mus atpirko ne todėl, kad mes centras, bet todėl, kad jis neša šlovę Dievui. Paskaitysiu Izaijo 48 skyrius nuo 9 eilutės. Dėl savo vardo aš sulaikysiu savo rūstybę ir dėl savo šlovės susivaldysiu, kad tavęs nesunaikinčiau. Aš apvaliau tave ugnimi, bet ne kaip sidabrą, išbandžiau tave vargų krosnė. Dėl savęs aš tai darysiu, kad mano vardas nebūtų suterštas, savo šlovės neduosiu kitam. Mes matom, kad Viešpats veikia atpirkime taip pat dėl savo šlovės. Atsiverskim Naują Testamentą. Ir laiškas Efeziečiam, pirmas skyrius. Pirmam skyriui Paulius aprašo mūsų atpirkimą. Ir viena frazė kartojasi. Mes ją sutinkam 6, 12 ir 14 eilutėje. Kuri yra
jo malonės šlovės gyriui. Jis aprašo Dievo atpirkimą, bet tikslai jis parašo jo šlovės gyriui. 12 eilutėje. Pasitarnautume, kad pasitarnautume jo šlovės gyriui. 14 eilutėje. Jo šlovės gyriui. Tas mūsų tikslas, kaip iš sukūrimo ir iš atpirkimo, yra tikrai Dievo šlovė. Ne turtai, ne ilgas gyvenimas, ne amžinai likti jaunu, kaip tą pasiekti, ne amžinai sveiku ir dar kažkuo atnešti. Atrodo paprasta, bet labai kertinė dalis. Kai tu supranti, kad tikslas yra Dievo šlovė, tada tu gali žiūrėti savo esamą gyvenimą, kur tu bebūtum, jaunas, senas, sergantis, veikas, į savo pasirinkimus ir tu gali klausti, ar tai atneš šlovę Dievą. Kai kada jie netokie svarbus tampa, kai kada tu padarai teisingą sprendimą. Šlovė Dievui netneša, ar tu kalbi su naujų telefonų ar dėvėtų. Tai tiesiog naujas yra gražesnis. Bet ar tu meluoji, ar sakai tiesą? Didelis yra skirtumas. Ar tu susirgai ar ne, na, šlovė Dievui, nežinau, nėra taip esmė, bet ar tu pavydi? Ar esi godus? O, šlovė nuo to, ar tu daliniesi? Tas labai svarbu yra. Šlovė pasireiškia mūsų elgsenoje, mūsų pasirinkimuose, o ne mūsų, ką mes turim ar neturim. Nes nu, Dievui netrūksta tavo telefono. Va, bet tavo poelgiai gali iš tikrųjų jo vardą išties išaukštinti. Dabar, kaip yra su laimė? Juk natūraliai, kaip mes paklausime, koks yra mūsų, na, kažkaip tikslas, mum iš karto taip norisi pasakyti, būti laimingu. Kaip yra su tuo? Augustinas sako, mes visi iš tikrųjų nori būti laimingi. Ir tarp žmonių nėra nei vieno, kuris nepritartų šiam, tegu išsamei ir neišdėsti tam teiginį. Iš ties noras pas visus žmonės yra būti laimingu. Bet tai nėra tikslas. Matot, čia yra šiek tiek svarbu atskirti. Mes turim norą būti laimingais, bet tai nėra mūsų tikslas. Ir čia šiai dienai yra madinga šiek tiek na, tokia temos, kaip tapti laimingu, menas būti laimingu, kaip knygos visai, ir kurios lyg ir tau sako, štai mes paaiškinsim, kaip tu būti laimingu, nes tu to nori. Tas tiesa, mes norim būti laimingi. Bet tai nėra mano tikslas būti laimingu. Aš atsimenu, šiandien besirašant pamokslą prisiminiau, kažkur trečioj ar ketvirtoj klasėj buvo tokia, na tuo metu, tais laikais, čia jau prieš, nežinau, 30 metų turbūt, tokia buvo mada, kad klasiokai rašydavo tam tikrus palinkėjimus vieni kitiem ir būdavo tokia, toks dienoraštis, atminimai ir kažkaip ir ten galėjai parašyti, palinkėti. Nežinau, ar dabar tokie yra dalykai, bet tais laikais buvo. Ir aš gavau tokį palinkėjimą, keturėlį, kurį prisimenu, na, ne kiekvieną dieną, bet atsiminiu šiandien. Kitoj šviesoj jis buvo apie meilį ir štai skambėjo taip. Jeigu nori būti laimingas, laimę neš kitiems, nes tada paslaptingai grįžta mums patiems. Man, aš toks labiau techniškas žmogus, man tie keturėliai nelabai patinka, reiškia, bet šitas keturėlis, nu, jis labai teisingas yra. Ir yra tas paradoksas. Mes norim būti laimingi, bet jeigu tu pradedi vytis tą laimę, kaip čia gaunasi, pabėga. Bet atrodo, tu pradedi galvoti apie kitų laimingumą ir jį ateina pas tave. Mes tikrai norim būti laimingi, bet kelias į laimę yra nešti šlovę Dievui
Ir automatiškai jis jau sako ir nepamiršk savo artimo. Kodėl, kai tu pažįsti Dievą, tu tampi laimingas? Todėl, kad Dievas yra laimingas. Galit užsirašyti šitą frazę. Dievas yra laimingas. Mums kažkaip atrodo, kad Dievas yra, nežinau, kas ne kas, bet nu, neįsivaizduoju jo laimingo. O jis yra visų pirma laimingas. Jam nieko netrūksta. Jis visada buvo laimingas, yra ir bus laimingas. Vat mes galim būti laimingi arba ne, o jis visada yra laimingas. Ir būdas mums tapti laimingiam yra susipažinti su juo. Siekti jo tikslų ir tokiu atveju pažinti jį ir taip po truputį tapti laimingais. Bet jūs sakysi, kaip Dievas gali būti laimingas, jis yra vienas. Vienas niekada negali būti laimingas. Ne, jis nėra vienas. Jis yra trys. Jis yra trys. Ir mes žinom, kad jis yra laimingas. Mums, sakykim, iki jo pilnatvės toli. Ir pakeiskim savo įsivaizdavimą, jis yra laimingas. Mes tik galim siekti to. Štai kodėl, jeigu sieki Dievo šlovės, tai tu ne tai, kad su kažkokiu tironu bendrauji, savimi, ar garbė troška, kuris rūpinasi tik savim, o tu esi jam nieko nereiškinti būtybė, vienas iš milijardų dulkelė kažkur visatoje pasimetusi. Ne. Taip nėra. Bet tu ne centras, tu dulkelė iš tikrųjų esi. Bet gali siekti jo ir jame atrasti laimę. Gražus yra Augustino žodžiai, pacituosiu. Tad kaip man tavęs ieškoti, viešpatie? Tavęs savo Dievo ieškodamas, aš ieškau laimingo gyvenimo. Ieškosiu tavęs, kad gyva būtų mano siela, nes mano kūnas gyvas iš mano sielos, o siela gyva iš tavęs. Na, čia Augustinas sako, kad paradoksas, atrodo, ieškau tavęs, o ne laimės, bet randu laimę tavyje. O atrodytų mano kūnas kaip ir paliktas, bet priešingai, jeigu siela yra laiminga, tai įtaka duoda ir mūsų kūnui. Ir mūsų gyvenimas tvarkosi ir tie dalykai, kurie atrodo nesiektini, atkeliauja. Dievas pasotina. Gerai. Tai tikslas nėra mūsų laimės siekimas, bet tikrai mes turime poreikį siekti laimės. Mes norim būti laimingi. Mūsų tikslas yra Dievo šlovė. Neapsigaukim, nėra laimės be Dievo. Šiandien Lietuvoje lankosi Dalai Lama. Na, jis daug prirašęs yra knygų ir jo idėja yra paprasta. Tu gali būti laimingas be Dievo, nes budizme Dievo kaip ir nėra. Užtenka būti dvasingam, kad būti laimingam. Na, dvasingam reikia būti, bet sunku įsivaizduoti tą dvasingumą be Dievo. Be jo šlovės neišeina. Be jo šlovės neišeina. Neapsigaukim, nėra būdo tapti laimingu, nemastant apie jo šlovę. O kai kalbam apie Dievą, mes žinom, kad vienintelis būdas pažinti jį yra pažįstant jo sūnų Jėzų Kristų. Ne šiaip Dievą kažkokį transcendentinį būtybę, bet konkrečiai, kaip jis apsireiškia savo sūnuje Jėzuje Kristuje. Gerai, kalbant apie laimę, aš noriu, kad mes atsiverstume Mato 5 skyrių. Kalno palaiminimą. Mato 5 skyrius nuo 2 eilutės. Atvėręs lūpas jis pradėjo mokyti. Palaiminti vargšai dvasia, nes jų yra dangaus karalystė. Žodis palaiminti pilnai gali būti verčiamas kaip laimingi. Tai yra tas pats. Tas terminas palaimintas, jeigu senesnis vertimas
tokia senoviškesnė kalba, tai bus laimingas, laimingi. Palaiminta tu tarp moterų, laiminga tu. Jeigu mes skaitom, tai yra tas pats, tiesiog palaimintas toks tapo, na, šiuolaikinės lietuvių kalbos žodis, labiau būdingas susijusiems su tam tikra dvasiniu elementu. Bet iš esmės, Kristus sako paprastai, laimingi vargšai dvasia, nes jų yra dangaus karalystė. Ir jis kartoja ir kartoja, laimingi, laimingi. Štai kaip ta laimė yra siekiama. Dabar jeigu jūs pažiūrėsit, laimingi gailestingieji, nes jie susilauks gailestingumo. Ar čia liečia, kam tu gali būti gailestingas, sau ar kitam? Nu, jaučiat, kad kitam, ne sau. Jeigu nori būti laimingas, laimė neš kitiem. Kai perskaitai šitas dalykus, tu matai, kad kiti labai dalyvauja tose dalykuose. Palaimint tik taikdariai. Kaip tau atrodo, tu čia save su kažkuo taikai? Ar kažkam atneši taiką? Taikdarys kas yra? Tas, kas neša taiką? Kitam. Kas yra gailestingas? Kažkam buvo gailestingas? Palaiminti, kurie persiekiami dėl teisumo. Dabar, matot, žmogus, kuris kovoja dėl savo teisybės byloje, nu, aš negalėčiau pasakyti, kad jis yra nei tai labai laimingas, nei tai labai girtinas. Natūralu, žmogus kovoja dėl savęs. Kartais pralaimi, kartais laimi. Bet kai kovoja dėl kitų dalykų ir už tai kenčia, čia yra kitas dalykas. Visai kitas dalykas. Jis galėtų mesti tą kovą ir sakyti, kam? Kam man ta teisybė? Manęs tai neliečia. Bet jis sako, ne, man svarbu. Matot, kaip mes bežiūrėsim, mes matom, kad tai yra labai svarbu, yra kaip žmogus elgiasi su kitais šalia jo, silpnesniais, tais, kuriais negali dėl savęs galbūt priklausomais, artimais, ar tais, kas tave supa. Laimė yra tada, kai tu, štai ką tu darai, laimingi yra, kurie neša taiką, neša gailestingumą, eina dėl kito, dėl Dievo teisybės ir dėl kito, dėl artimo teisybės kovotų. O pažiūrėkime vėliau, ką Kristus mato, kas yra laimė. Jis apibendina vienu žodžiu Dievo dangaus karalystę ir vėliau ją detalizuoja. Pagoda, teisumo pasisotinimas, gailestingumo sulaukimas iš Dievo, regėjimas Dievo. Būti Dievo vaiku, būti Dievo karalystėje. Dalykai, kurie mums atrodo, tai čia ta visa laimė, apie kurią Dievas žada. Taip, nes amžinas gyvenimas yra pažinti jį. Mes paskaitėm pačioj pradžiai. Jo pažinimas daro žmogų laimingą. Jo regėjimas nieko geriau nėra, kaip būti šalia jo, matyti jį, pažinti, keistis į jį. Kiti dalykai yra menkaverčiai lyginant su šituo. Ir tavat kalno tie žodžiai, jie labai... Jie visiškai kitokie, negu mes galėtume tikėtis šiandien išgirsti, kaip būti laimingu. Būti laimingu, tai išmok būk turdingu, arba būti išlik jaunu, atsinjaunink, sportuok, dar kažką padaryk. Ir kurie dalykai tikrai aš ne prieš ir už, viskas gerai, bet jie turi savo lygį, savo laipsnį. Nereikia jų niekinti, aišku. Bet laimė ateina, kai skaitai, girdi Kristų ir jis sako, va tie dalykai. Ir pati laimė yra, kai pažįsti Dievą. Tai va, rezimuojant, mes turim tikslą. Kartais nesikankinkite, ieškodami ypatingų savo gyvenimo tikslų. Matykit didįjį tikslą.
kuris yra Dievo šlovė. Tada, kai, nors tai atrodo labai paprasta, nieko įspūdingo, atrodo banali frazė, Dievo šlovė, tai čia nieko nereiškia. Bet po to pagalvo, kaip aš savo gyvenimą jos ieškosiu. Kaip, ar tuo pasitarnaus, ar ne. Ir atsiminkim, mes kaip žemė, jis skrenda aplink saulę, ne saulė aplink žemę. Man ta Garfildo frazė, kuris sako, mes su šeimininku labai gerai sutarėm, nes mylim vieną ir tą patį asmenį mane, nu jinai man primena taip gerai žmogaus prigimti. Mums patinka, kad Dievas myli mane ir mes mylim save, ir mums tada atrodo labai yra gerai. Mes abu mylim tą patį. Galim dėl kažko sutart. Bet tas turi apsigręžti. Dievo šlovė ir aš jos siekiu. Tada yra gerai. Sukosi aplink saulę. Ne saulė aplink mane, bet aš aplink saulę. Tada aš netoks svarbus esu ir toks yra mano tikslas. Kita vertus, aš noriu būti laimingas. Tai yra normalu, tai yra įgimta. Viskas gerai, nereikia tos jausmų išoperuoti. Bet jeigu tu užsikelsi tikslą tapti laimingu, praloši, paradoksas. Vysiesi tai, kas nuo tavęs pabėgs. Jeigu nori būti laimingu, mato 5. Žiūrėk apie dalykus, kurie liečia kitus. Būk su kitais. Ieškok teisybės. Būk gailestingas, tyra širdis, tai darys. Rizikuok, kentiek dėl kitų žmonių teisybės. Tada yra, laukia tavęs laimė, kuri galbūt kažkam yra kaip keuliai perlai, neįdomus dalykas. Ką reiškia matyti Dievą? Tai kažkam yra beprasmis dalykas, kas iš to. Kaip atsiminat, mes turėjom filmų, ką matėm, keuliai vaivorykštė, nu, jai atrodė, kad tai yra, Andersono pasakoj, nereikalingas dalykas tai matyti. Bet tai yra labai daug. Tai daugiau nei vaivorykštė, tai tik tai toks žaidimas žodžių, bet... Tai ir tiek. Labai paprasta, kaip sakyt, katekizmo dažnai pirmas sakinys, bet kartais jis mus turi sugražinti prie pamatų, prie pagrindų, kurie atrodo lyg ir žinomi, bet mes norim kažko įmantriau. Nėra įmantriau. Grįžk prie pamatų. Paprastos tiesos. Žmogaus tikslas tarnauti Dievui ir džiaugtis juo. Pasimelskim. Viešpatie, dėkojam tau, kad tu mus pašaukiai šitą tikslą ir dėkojam, kad tu nepalikai mūsų, bet atpirkai, kad mes išties galėtume tave pažinti ir iš tikrųjų suprasti, ką reiškia būti laimingiems. Jėzaus vardu. Amen.